Labas vakaras, kviečiu žiūrėti pirmadienio žinių laidą. Kaip marijampoliečiai vertina kandidatus prezidento rinkimuose? Mobilioji rentgeno kontrolės sistema padėjo aptikti slėptuves su cigaretėmis. Marijampolės chorai varžėsi dainų šventės atrankoje. Šiandien šalies vadovė Dalia Grybauskaitė pranešė, kad sieks antrosios kadencijos Lietuvos prezidento rinkimuose. Marijampoliečius tai nudžiugino, mieste sutikti žmonės sakė, geresnių kandidatų už Dalią Grybauskaitę nematantys. Šiandien šalies vadovė Dalia Grybauskaitė pranešė savo sprendimą siekti antrosios kadencijos Lietuvos prezidento rinkimuose. Dalia Grybauskaitė rinkimuose dalyvaus kaip nepriklausoma kandidatė. Taip pat jau žinomi dabartinės vadovės priešininkai būsimuose rinkimuose. Socialdemokratų partija savo kandidatų iškėlė Zigmantą Balčytį, Darbo partija Artūrą Paulauską, Žaliųjų partija Lina Balsį, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga Bronių Ropę. Vilniaus meras Artūras Zuokas savo kandidatūrą iškėlė pats. Pakalbinome marijampoliečius, kaip jie vertina kandidatus į prezidento postą. Beveik visi sakė kandidatų sąraše nematantys vertų, išskyrus Dalią Grybauskaitę. Gal Grybauskaitį, man geriausia. Kodėl? Nu, ką žinau, nu, neblogas tas jau valdymas. Tik tie, kad jai galbūt neleidžia ten tie senieji visi, aš taip turėčiau omeny. 5 metus jau išbuvusi, jau matymės jau darbus. Ir kol kas dar kitų mės darbų nematėm. Nu, dar pasiskaitysim, aišku, ir kitas programėlės. Nu, bet aš už Grybauskaitę. Gal Paulauskas. Jo. Už Dalią Grybauskaitę ne? Ne, ne, ne. Ne, ne tikrai ne. O kodėl? Todėl, kad tu moteris, vyrai geriau valdytų. O kodėl Paulauskas jums taip patinka labiausiai? Nu. Tai nuo senų laikus man patinka. Už Grybauskaitę jūs? Taip, be abejo. O kodėl? Nematau tarp kitų kandidatų visiškai. Nu ką, rink Zuoką, kurį Ropę. Aš nežinau, aš laukiu, kad galbūt paduos kandidatavimui Grybauskaitė. Jeigu šiandien jau padavė, aš darbę buvau, nežinau. Tai tada taip. Nu tai Grybauskaitė jau. Gal už tą, o taip tai net neįsivaizduoju, kad kitką. Patinka jau? Nu, kaip patinka, ne čia nei patinka, nei ką, bet kažkokia kitokia, kaip žmogus. Ne tie, kurie buvo prezidentai. Tai man tai ji labiau. Šiais laikais, ką galima pasakyti, sunku pasitikėti visais likusiais, nu, kaip moterį Grybauskaitę, aš puikiai vertinu, nu, tik tiek galiu pasakyti, man kaip moteris, jinai, iš visų gal, kiek tie maždaug žinau, tai patinka. Kaip moteris, o kaip prezidentė? Nu, ir kaip prezidentė, jinai gal turi tokį savo tą vietą tokią ir iški moteris. Man atrodo, kad tada Grybauskaitė, tai man atrodo tokia populiariai, na, normaliai tokia, aš žinau, diplomatė, tokia, kaip sako, kad prezidentė Lietuvos, man atrodo, kad jinai, nu, neblogai čia tvarkosi. Iš karto visas pirmą kadenciją, tai gal tai ir sunku buvo viską padaryti, viskai taip šiek tiek per daug, o dabar po valiai bus, man atrodo, visokų lengvatų, jei pačiai lengviau bus įnėjus, in tą visą darbą, suprantant, in tą visą politiką, žinau, šitų visų dalykų, man atrodo, kad jinai prezidentė normali. Tai žodžiu, jums atrodo jinai geriausia kandidatė? Nu, tai matė patrodo. Už tai, kad dabar ties aš nežinau, kad čia matot, jinai visgi daugiau tokią suprantat mačius su tų dalykų ir Europos ir to visų dalykų, tai jinai, jei kažkaip tai lengviau visgi tą visą Lietuvėlę tai padėjo, suprantat, kaip yra. Ta visą tvarką, ta visą betvarkę, ta visą korupciją, tuos įsistukinėjimus ir visokus dalykus, žinau, tai man atrodo, kad jinai kažką tai gali, bet suprantat, jei iš karto irgi visur reikia jai duoti galimybę, suprantat. Iš Grybauskaitės labiausiai. Kodėl? Šiuo momentu skaitau jinai ir džiaugiuosi tuo, kad jinai nepersigalvojo ir neišvyko į tą Europą. O taip, tai tikrai patenkinta, tik Grybauskaitė. Vyriausioji rinkimų komisija kandidatus į prezidentus registruos dar 3 savaites. Lietuvos prezidento rinkimai vyks šių metų gegužės 11 dieną.
Savaitgalį Kybartų kelio poste muitinės pareigūnams įkliuvo lietuvaičiai automobiliuose neteisėtai gabenę tabako gaminius. Patikrinus automobilius mobiliaja rentgeno sistema, aptikta cigarečių beveik už 57 tūkstančius litų. Šeštadienį iš Kaliningrado srities grįžtantis Kybartų gyventojas deklaravo, kad gabena 2 pakelius cigarečių ir 0,5 litro degtinės. Tačiau automobilių degalų bake įrengtoje slėptuvėje, durelių ertmėse, sėdynėse, atsarginio rato padangoje pareigūnai aptiko apie 3300 pakelių neteisėtai gabenamų cigarečių. Jų vertė daugiau kaip 24 tūkstančiai litų. Sekmadienį panašiai nutiko kauniečiai patikrinus jo vairuojamą automobilį, kuro bakuose, lubose, durelėse ir sėdynėse įrengtose slėptuvėse aptikta 1720 pakelių nelegalių cigarečių už daugiau kaip 32 tūkstančius litų. Vyriškiams surašyti administracinių teisės pažeidimų protokolai, automobilį ir neteisėtai gabenti rūkalai sulaikyti. Savaitgalį Marijampolės policija užregistravo nemažai vagysčių. Sekmadienį pavakarį ir vėl apvokta užtvankos gatvė įsikūrusi parduotuvė Airo. Į ją užėję jaunuoliai pagrobė kramtomos gumos ir kavos. Vakare buvo apvoktas prekybos paviljonas Mokulų gatvėje. 4 jaunuoliai pavogė dėžę su sausainiais. Iš karto po šio įvykio buvo sulaikyti 2 Avikilų vaiko tėviškės namų globotiniai. Nepilnamečiai uždaryti į areštinę. Sekmadienį nuo ilgapirščių nukentėjo ir prekybos paviljonas Rimanto Juknevičiaus gatvėje. Savininkai pastebėjo, jog sulaužius apsauginę žaliuses mėginta įsibrauti į paviljoną. Padaryta žala tikslinama. Šeštadienį nuo vagių nukentėjo Kūlokų kaimo bendruomenės namai. Iš jų pavogta žoliapjuvė, garso ir vaizdo aparatūra, elektrinis šildytuvas. Šeštadienį Netičkampio kaimo gyventojas policijai pasiskundė, kad buvo apgadintas jo kieme stovėjęs automobilis, išdaužyti keli namų langai, o pro išmuštą langą patekus į vidų. Pasikeisinta pavogti klavišinį instrumentą Yamaha. Žala tikslinama. Savaitgalį užregistruoti kelis smurto artimoje aplinkoje atvejai. Draugystės gatvės 13 namo gyventojo smurtavo prieš savo sugyventinę ir sukėlė fizinį skausmą. Vyras uždarytas į areštinę. Daukšiuose nuo smurtaujančio tėvo nukentėjo dukra. Marijampolės suaugusiųjų mokymo centro patalpose buvęs sugyventinis buvusiai gyvenimo draugiai grasino, kad ją nužudys. Įpusėjo Respublikinės dainų šventės atrankos. Sekmadienį dėl dalyvavimo dainų dienoje varžėsi 6 Marijampolės chorai. Nors repertuaras gana sudėtingas, vertinimo komisijos nuomonė, Marijampolės choristai atsakingai ruošėsi didžiausiam renginiui Lietuvoje. Meno mėgėjai intensyviai ruošiasi Liepos mėnesį vyksančiai Respublikiniai dainų šventai Čia mano namai. Dalyvauti dainų dienoje norą pareiškė 8 Marijampolės chorai. Anot Vyturėlio ir kolegijos chorų vadovės Laimos Venslovienės, nors repertuaras sudėtingas, saviveiklininkai entuziastingai ruošiasi dainų šventai. Stipriai ruošiamės, daug dirbam ir su vaikais, ir su kolegijos choru. Žodžiu, kaip beveik vaikų chorai tai beveik viską padarė, o kolegijos chorai, tai choras tai dar vienas kitas kūrinukas, dar toks tai labai šviežia. Pačioj dainų šventėj su Lietuva brangi ir su tautiška giesme tai yra 33 kūriniai. Tai yra labai daug. Tai ir tikrai yra ritmiškai sudėtinga ir tesitūriškai, ir reiškia diapazonai yra platus, aukštos natos. Man ir pačiai netgi keista, kad mes iš tikrųjų tai tik tai vienas vaikų kolektyvas esam toks akademinis mieste. Nu, man taip atrodo, kad vienas, po kol kas, nes mes čia tik tai vienintelį atstovaujame Marijampolės miestą Vyturėlio choras. Ir tie vaikai ateina iš vidurinių mokyklų visiškai, nu, mes neturim nei solfedžio, pas mus ne muzikos mokykla, mes tik, jie ateina praleisti laisvalaikį. Ir tas sudėtingas dainas ir jie gan
Gan, taip sakyčiau, ne, galiu pasakyti, kad labai noriai dainuoja, nes sako, oi, kokia bjauri, bet paskui, kai jau ta daina suskamba, tada sako, oi, labai gražu. Mūsų miestas bendrai yra stiprus meno mėgėjų kolektyvais, taip choreografais, taip ir chorvedžiais. Ir šiandien džiugu, kad dainuoja ir vaikai, dainuoja ir vidutinis amžius. Šačiu, o jau kaip komisija suspręs, taip suspręs. Mes jau labai norėtume visi dalyvauti. Nors repertuaras sudėtingas, vertinimo komisijos nuomonė, Marijampolės choristai atsakingai ruošiasi didžiausiam renginiui Lietuvoje. Gražiai atrodot, puikiai tariat, kas labai smagu, nes dažnai. Bet šiaip visa respublika irgi pasiruošusi ir stengiasi. Tai iš to, ką girdėjom, viskas gerai. Bet, kad išsiskirtumėt labai smarkiai, tai negaliu pasakyti, kad jau taip tikrai patys dainingiausiai. Iš tiesų visose regionuose, kiek man teko būti ir Dzūkijoje, ir Klaipėdos krašte, ir čia visur yra įvairiai pasiruošusių, bet dainingų tikrai yra daug. Nėra lengvas repertuaras, aš nepasakyčiau, bet, nu, bet kai palyginti su pirmosios dainų šventės repertuaru, tai negaliu pasakyti, kad ir labai sunkus. Tai tas toksai vidutinio lygio, sakykim taip, pagal sunkumą. Planuojama, kad Marijampolį dainų šventėje atstovaus netoli 600 šokėjų, dainininkų ir muzikantų. Chorvedės Laimos Venslovienės nuomonė, kiekvienam saviveiklininkui dalyvavimas dainų šventėje yra svarbus įvykis. Tai yra kažkoks, tai vis tiek, tai yra tautiškumas, tai yra patriotizmas, tai yra kultūros išsaugojimas, tai yra kažkoks tai taškas padedamas, nu vis tiek tai yra bendras dainavimas, tai ką reiškia, kai visi vienu metu kvėpuoja, visi vienu metu atsikvėpia, visi vienu metu suskamba tas akordas dirigento mosto pagalba, tai yra tas bendrumas, kolektyvizmas. Nu, nepaaiškinami jausmai, iš tikrųjų užplūsta, kiti sako, net iki ašarų dainininkai. Vienas studentas pirmą kartą sudalyvavęs dainų šventėje sako, aš net neįsivaizdavau, kad šitoks yra emocinis krūvis ir toks emocinis pasitenkinimas. Sako, dabar aš vat, norėsiu visose tose dainų šventėse dalyvauti. Štai tiek naujienų paruošime šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas turiningos savaitės. Sudie. Kalvarijos savivaldybės tarnautoje ir politikai kvalifikaciją tobulino įgyvendinant Europos Sąjungos remiamą projektą. Kalvarijos savivaldybės valstybės tarnautojai, darbuotojai dirbantys pagal darbų sutartis, savivaldybės politikai privalo nuolat tobulinti gebėjimus susijusius su valstybės, regionų, savivaldybės, strateginių tikslų įgyvendinimu, stiprinti įgūdžius ir žinias, kaip veikti komandoje ir bendradarbiauti, kaip plėtoti efektyvaus valdybų kompetencijas savivaldybės institucijose, taip pat labai svarbu padidinti gyventojų pasitikėjimą bei bendrą valdymo efektyvumo rodiklį. Tuo tikslu Kalvarijos savivaldybės administracija ir vykdė projektą administracinių gebėjimų stiprinimas ir viešojo administravimo efektyvumo didinimas Kalvarijos savivaldybės institucijose. Tikslas numatytas vienas – tai didinti valstybės tarnybos administracinius gebėjimus, tobulinant Kalvarijų savivaldybės politikų, valstybės tarnautojų ir administracijos darbuotojų dirbančių pagal darbus sutartis administracinius gebėjimus. Įgyvendinant projektą, savivaldybės administracijos darbuotojams ir politikams organizuojama daug mokymų ir vietoje, ir užsienyje. 4 projektų veiklų įgyvendinimas jau gerokai įsibėgėjęs. Tai strateginio valdymo mokymai, kur gebėjimai tobulinami strateginio ir veiklos planavimo, komandinio darbo, finansų valdymo projektų ir pokyčių valdymo temomis. Administracinių gebėjimų tobulinimo mokymai, juose kompetencijos gilinamos viešųjų pirkimų, teisinio raštingumo, stresų valdymo, biudžeto formavimo ir kitomis temomis,
taip pat IT administravimo įgūdžių tobulinimas bei pasikeitimas patirtimis Europos Sąjungos šalių savivaldos institucijoms. 13 žmonių delegacija lankėsi Portugalijoje. Vizito tikslas buvo užmegzti naujus kontaktus bei pasinaudoti Europos Sąjungos šalių patirtimi savivaldos tobulinimu, viešojų paslaugų teikimo klausimais vadovaujantis Portugalijos savivaldos patirtimi. Projektų rengėjai tikisi, kad užsiėmimų metu įgytos žinios leis darbuotojams profesionaliau ir efektyviau atlikti pareigas, bus pagerintas bendras valdymo efektyvumo rodiklis. Pritaikant projekto metu įgytus gebėjimų žinias ir įgūdžius bus pasiekti rezultatų ir produkto rodikliai. Ženkliai sustiprės daugiau nei 60 Kalvarijos savivaldybės valstybės tarnautojų, politikų bei administracijos darbuotojų dirbančių pagal darbų sutartis, administraciniai gebėjimai, kuri leis profesionaliai ir efektyviai atlikti tiesioginės pareigas, sėkmingai valdyti pokyčius, gerins veiklos valdymą, leidžianti racionaliai planuoti žmogiškuosius išteklius, bei padidins viešo administravimo efektyvumą. Projekto vertė 250 tūkstančių litų. Iš jų šiek tiek daugiau nei 30 tūkstančių sudaro savivaldybės nuosavo įnašo dalis. Likusi dalis Europos Sąjungos 2007-2013 metų struktūrinių fondų lėšos. Orų rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija.